17 metų buvo jo. Čia jo pro langą ir vokietis pamatė mane pro langą, žiūrė, tai nuvažiavė, paskui aprengė uniformų kretingoj ir vežė į Vokietiją. O Vokietijoje mes buvom neginkluotas, niekamet neiššovė šautuvo karinio. Mes buvom darbo daliniai. Mes jom tuos juodus skidukus ant uniformos. O žinot, tai buvo visokie buvo. Raudoni flakas, geltoni, o juodi buvo darbo daliniai. Saugoti fabrikus, naftos rafinerijas. Toj visoj grupėje buvo 100 lietuvių. Aš vienintelis, kuris mokėjau vokiškai kalbėti. Ten buvau 17 metų ir pats jauniausias. Aš visur eidavau. Tai mums duodavo įsakymą. Nueikit į sekantį miestelį, užsiregistruok komendantūrai. Nueini komendantūrai, užsiregistruoja, kad čia lietuviai daro batalionus, neginkluoti, nieko. Tai duoda įsakymą toliau žygiuoti. Tokiu būdu mes prie Torgo perėjom per Elbę į vakarų pusę, paskui ėjom į šiaurę. Tai mes vienoje pusėje ėjom, o kitoje pusėje rusai ėjo, upas. Tas matėsi, kaip kitoje pusėje kaimai degė, iš to matėsi, kaip rusai žygiavo. Mes tamsoje kitoje pusėje žygiuojom. Iš Lenkos, tai sakant, žinot, mano problema buvo, kad aš norėjau pernešti kariuomenės maistą. Man buvo visą laiką paleisti viduliai. Tai aš, kai buvau belaisvai, taip pat mane visiškai buvo jau nedavė vieną dieną valgyti, paskui davė tos šlemkos. Tai tokia skista košelė. Labai man tokia buvo skani, taip jau ją valgiau, o šalia kitas vokietis sako, kas tokia gali valgyti, taip neskanu, aš žiūriu, sako, tu durniau, man taip skani ta košelė. Tai čia buvo tas šlemkos. Prie Liono atvažiavo rusų komisija. Mums prancūzams pasakė, kad sako, visi, kurie buvo iš Sovietų Sąjungos tikros, jie turės grįžti į Rusiją. Pasirinkimo nėra. Bet pabaltiečiai turi pasirinkimą. Tai Cimatas vedė po vieną į tą rusų komisiją, tai buvo rusų, nežinau, koks karas, žinau, kad didžiulius antpečius turėjo ir vertėjas. Ir manęs klausė, sako, tu grįžti į Lietuvą? Aš sakau, ne, aš nenoriu grįžti į Lietuvą. Tai sakau, kodėl tu negrįžti? Tai sakau, aš senai nieko nesu praradęs Lietuvai. Bet sako, tavo tėvai, tavo gimnės. Sako, mano tėvai yra pabėgę Vokietiją gimnės irgi, tai nieko nėra. Tas dar vertėjas man kalbėtų, o tas majoras rodo man, kad paliks visai. Tai tokiu bus palikau.